10 pieniško ir širdelių su riešutais, prašau. Ar dar kas nors tau rūpi gyvenime? Gal baikim jau su tom kolionim. Taigi pats užtukai šitą šūdų malūną su savo nesąmonė. O dar man už tą šautuvą atsiimsi. Baikite šį infarktą gausim. Kas leido balvoti? Baik! Kas leido balvoti? Norim be ačiū ir be tėvoli? Ar jūs žinot, kas čia tada? Čia aš patau nervuotą. Ar žinot, kas čia šautuvą? Ko jame? O, šautuvą! Baikite, baikite. Oh!